Man Instagramas yra mano fotoalbumas, aš kiekvieną nuotrauką galiu pasakyti, kurio mėnesio diena buvo ir taip toliau. Mano įdomus atradimas buvo, aš bandžiau kažkada senai, aišku, irgi pūšinti, ten visai, visai. Bet kaip matote, aš nėra, nu, kas mato, nežinau, galite pačiu prenumeruoti, įdėkit komandą, bet aš nedu nuotraukos. Tiesiog tai mano fotoalbumas, kaip atminimas, nes labai dabar gerai, kad vat, šitie YouTube'as, man nereikia niekur saugoti jokių ten CD, kasiečių ar ten flieškučių ir atminties. Viskas yra YouTube'e, Facebook'e, Instagram'e, tai yra nemokama kol kas, jeigu ir mokama bus tikrai mokėsi. Labai geras fotoalbumas, galiu prisiminti, galiu atsukti, tiesiog taip. Bet jeigu paklausti, kas yra Instagram'as iš tikrųjų, išoriai fashion, vidui depression.